Taigi sveiki ir gyvi futbolo treneris LT podcasto, kas blogesnio treneri, klausytojai, žiūrovai, mylėtojai, gerbėjai ir rėmėjai. Šiandien mūsų kieme šventė, mes turime pirmą pašnekovą, bet 20-asis mūsų podcastas ir norėjau pasigirti, kad pirmasis pašnekovas susidvejinęs iš dviejų asmenų, bet ne, pradingo tas gliukas. Ok, turime pirmą pašnekovą, šiaip žmogų, kuris žaidžia futbolą, tačiau dažniausiai arba taip, tie žmonės, kurie žaidžia futbolą stovėdami vartose, na, dažniausiai net nelaikomi futbolininkai tiesiog, na, šiaip vartose stovi. Pastatė žmogui vartus ir stovi, tai ką, šiaip visi normalūs futbolininkai, lakto po aikštę, tenais, sparto kamuolį, panašiai. Justinas Gasiūnas. Ir tikriausiai dabar visi galvojate, Justinas Gasiūnas, tai kur čia jis žaidžia, ką čia jis žaidžia ir iš viso, kaip suprasti. Tai yra žmogus, kuris šiuo metu iš visų Lietuvoje esančių futbolo specialistų yra arčiausiai Premier lygos. Taip, Justinai, aš čia teisingai pasakiau, Anglijos Premier lygos. Tau dar liko kokie du žingsniai, jeigu aš neklystu, iki Premier lygos to jau top lygio. Iki pirmos komandos, jo, dar aiškiai, aš dabar dirbu su 17-18 metų vartininkais, po to virš aukščio jinai jau B komanda ir po to pirma komanda, tai... Galim sakyti, du žingsniai. Per du mažus žingsnelius, bet dabar vat, iš karto... Tie žingsniai labai dideli. Aš norėjau kažkaip gražiai vynioti, kad visi mūsų auditorijos sakytų, wow, du maži žingsneliai ir mes galėsime sirgti už Anglijos Premier lygoje rungtyniaujančias žuvėdras. Taip. Tai galim ir dabar sirgti žuvėdras. Iš tiek. Taip. Brighton Hove Albions. Čia toksai vat, sudėtingas pavadinimas. Visi dabar Premier lygos mylėtojai, Liverpoolio, Manchesterio, Chelsea ir kitų visų top klubų fanai sako, what? Brighton Albion, nieko mes apie nežinom. Bet vat, šiandien mes viską ir išsiaiškinsime. Taigi, Justinai, pradėkime nuo mūsų netrimiamo klausimo. Kas blogesnio, išskyrus tai, kad internetas streikuoja Anglijai? Nu, tai turbūt vienintelis blogas dalykas, tai ir internetas. Šiaip, manau, šiais laikais daug yra blogų dalykų, kas vyksta pasaulyje, bet reikėtų gal pasidžiaugti tuom, kad į šiais sunkiais laikais, pandemijos laikais, futbolas vis dar gyvoja ir mes gal esam šiek tiek privilegijuoti, kad galim toliau dirbti, nesustodami, toliau rungtyniauti ir, manau, tai tik pozityvas ir turbūt iš geresnių žinių tai, kad Anglija jau paskelbė, kad liktais planuojama žiūrovų sugrįžimas paskutinėse sezono rungtynėse ir liktais, kad kai bus rengiamas Europos čempionatas, irgi planuojamas tam tikras žiūrovų skaičius, tai manau, daugiau reikia žiūrėti iš pozityvios pusės, kad jau sunkiausi laikai praeiti ir gal tas didysis sportas su žiūrovais ir su visko grįžt atgal ir į ekranas ir galim bus eiti stadionas žiūrėti rungtynės taip. Taip pat norėčiau pasidžiaugti, kad turbūt taip sutapo ar nesutapo, bet šiandien kaip tik švenčiame tarptautinę vartininkų dieną. Ir kaip tik mes čia kaip jūsų... Jo, pat pasisveikinai, mes čia buvom su planavę, parepetavę. Yeah. Tai va, kaip čia galim sakyti žiūrovom, kad mes čia specialiai taip suplanavom tokią tarptautinę vartininkų dieną pašnekėti apie vartininkus. Tai va, tai manau, jie, iš tikrųjų daug sutikėkime, kad sunkiausia laika jau praeiti ir po biškai mažai žingsniais mes visi eisime tą pozityvą. Ir svarbiausia, kad žiūrovai grįžtų į aikštės, nes be jų tai manau, kad ne tas pats futbolas. Aš tik norėjau paklausti, Tinai, na, šiandien 14 diena, trečiadienis, taip, tarptautinė vartininkų diena, o šiaip po savaitės ir šiaip dar toks vienas įvykis paties gyvenime, taip? Gimtadienis lygtai? Jo. Gal mes galim apriori padainuotą Happy Birthday, ką, jeigu taip jau, Robertai? Dar metais būsiu senesnis. Evaldai, kaip sakai, iš anksto negalima sveikinti. Ten blogai. Negalima. Ok. Jo labai žinos, kai sako, iki 30 gimtadienį švenčiam, jau po 30 tai jau sensti. Gerai. Justinai, pradėkime nuo tada to vat, esminio kito klausimo. Pats esi vartininkų treneris, aš turiu tokį slaptį tarimą, kad kažkada pats buvo ir vartininkas. Tai vis dėlto, kaip atsidūrėjai tame vartų sačiakampyje? Evaldai, ne taip klausi, reiktų paklausti, kas nutiko, ar storiausias buvai, ar prasčiausiai žaidėjai, kad į vartus atsistojai? Ar paskutinis buvai atėjęs į aikštę ir pasakė, nu, bet darbiuka šitas, tai vat, čia jau sačiakampyje, o visi kiti eik žaisti futbolą. Nesusimastė Justinas ir dabar... Nežinau, kaip taip pasitiko, bet aš į futbolą, kai pradėjau lankyti, aš pradėjau gan vėlai, nuo
nuo 11 metų, kas, manau, yra gan vėlai. Aš iš tikrųjų norėjau truputį anksčiau, bet tėvai nelabai norėjo pradžioje, kad eičiau į futbolą, jie norėjo, kad aš kitais suėmimais susimčiau, bet anksčiau vėliau tėvų nesakęs, su draugais nuėjau, pradėjau lankyti futbolą ir po to kokių po 2 mėnesių. Tai mama sužinojo, kad aš jau į futbolą einu, tai jau nebebuvo kaip nebeišleist. Bet iš karto kažkaip nuo vaikystės, kaip žaidom, kai mes draugais, visą laiką tekdavo į vartus. Ir kaip prisijungiu prie Jonavos sporto mokyklos, iš karto tiesiai jau į vartus, nežinau, tai taip susiklostė, kad jau ta mano pozicija tokia buvo vartai nuo pat mažens, kaip, žinau, dauguma dabar gal buvo vartininkai, pradėjo nuo žaidėjo karjeros ir po to palengva pasistumėjo vartus, aš iš karto pirmo žingsnis buvo tiesiai į vartus ir ten ir likau. Nu, tai Justinai, kokie tie užsiėmimai buvo, kur tėvai norėjo, kad veiktum? Tėvai labai norėjo nuo mažens, kad aš eičiau į dramus, brelį, šokius. Tai šokiai, kaip ir dauguma mamų. Kaip ir dauguma mamų ir man teko lankyti ten dramus tokius susiėmimus, kuriuos aš iš tikrųjų labai nemėgau, bet sakau, po to šlapčia su draugais. Nu, iš tikrųjų, nuo mažens, kaip ir visi, turbūt daug sportų teko išbandyti. Ir kaip madoj būdavo tais laikais, turbūt ir karate teko eiti, į stalo tenisą. Bet vis tiek daugiausiai patikdavo futbolas, kažkaip taip sekdavosi, kad aš jaunas kelis kartus teko kraustis iš vieno kiemo į kitą kiemą, bet tuose kiemuose futbolas būdavo pagrindinis sportas ir vis dėlto galiausiai vis tiek atsidūriau su draugais, patraukiau link futbolo ir 19 metų pradėjau lankyti jau, kaip sakoma, rimčiau tą futbolą ir ten pasilikau. Tai kartais žaidėjams aikštėje padeda tie dramos būrelio savybės išmoktos vaidybos. Susijęs su futbolu. Šio laikiniam futbole gal, bet nu, dabar kiviaras, tai manau, kad jau sunkiau įsisauk su tais dalykais. Aš įtariu, kad ir kiemenė labai padėtų tą draminį sugebėjimą, žinai, jeigu ten žaidžiant. Justinai, tai gerai. Nuo 11 metų futbolio vartininkas. Lietuva šiaip garsėja, jeigu ne futbolu, tai bent jau vartininkais. Tai kokie tie buvo pirmieji žingsniai? Ar kažkas specialiai ruošė tave būt vartininku, treniravo? Ne, iš tikrųjų, turbūt, kaip žinot, tais laikais, aš, kad čia jau paskaičiuojant, čia bus turbūt apie 25 metus atgal, vartininkų, trenerių, tokių kaip specialistų visai Lietuvoje nebuvo. Ir manau, tas dalykas yra gan naujas, iš viso Lietuvoje gal galim sakyti, kad tokie kaip vartininkų specialistai iš viso atsirado gal 10-15 metų gal, bet jie tik tai būdavo pagrindinėse komandose, net ne visos A lygos komandos turėdavo vartininkų trenerius iki, gal galėskim paskutinius, skaičiuojant 5-8 metus atgal, kaip iš tikrųjų ta vartininkų trenerio specialybė pradėjo po biškį augti Lietuvoje ir dabar tikrai šiuo metu yra gan nemažas būrystų vartininkų trenerių, su kuriais mes visi palaikom ryšį ir kūrėsi tam tikros vartininkų futbolo akademijos, kas labai puikia iniciatyva. Ir žinau, kiek žinau, visos lygos komandos turi vartininkų treneris. Tai manau, palygint, ką mes turim dabar ir ką turėjom prieš 20 metų, tai tikrai nebuvo jokių nei ten specialių vartininkų trenerių. Ką mes vaikai būdom, ką per televizorių pažiūrėdavom, tai ir darydom, ten pažiūrėdom, ką kanas kaip šokinėja, eidom ir šokinėdavom. Šokinėdavot? Nu va, prašau. Iš geriausiai, kitaip sakom. Taip, nes tais laikais pat, nu, nebūdo tikrai, nebuvo toks dalykas, kad specializacijos į tam tikras pozicijas būdo paprasčiausiai vienas treneris, 3 amžiaus grupės dirba su visi. O tai kaip, kada pat supratai, kad nori būti vartininkų trenerių, paskui jau pereiti, kadangi nematė Lietuvoje tos pozicijos, reiškia kažkur gauti idėjų? Jo, nu, tai aš, kaip aš perėjau žaisti, perėjau studijuoti Lietuvos kūno kultūros sporto universitetą, tenais pradėjau užsiminėti su komanda, kuri buvo, nu, mes mums teko ir pirmoji, ir lygoje rungtyniauti, ten LKK ir Teledema buvo pavadėjimas tos komandas, tai. Ir nuo tada jau pabiškai pradėjau paspecializuotis, nes kaip tokio vartininkų trenerio irgi neturėjom, tai būdavo pas toks kaip žaidžiantis treneris, nors daugiau teko treniruoti negu žaisti, iš viso gal šiuk 8 rungtynės į lygą sulašę. Bet tada jau pabiškai pradėjau kokiam 3., 4, po to, kai magistro mokinausi, jau link to linkau, kad pats ir treniruodavau tos vartininkus ir dar pas treniruodavausi.
Tai jau tada aš maždaug galvojau, kad gal norėčiau būti ir vartininkų treneriu, bet tuo pačiu metu aš gal ir dar norėjau aikštės žaidėjų treneriu būti, nes teko treniruoti ir šitą LKK Demos dublerių komandą kaip aikštės žaidėjų treneris. Tai toks dar buvo biškai neapsisprendęs, bet po to baigus magistrą nusprendžiau iš tikrųjų padaryti tokią nemažą pertrauką. Išvažiuoti truputį į Angliją, pasisemti žinių, nes vėlgi galvojant čia 11-12 metų atgal, nu tikrai buvo labai mažai informacijos Lietuvoje apie futbolą, ten atsiminu apie vartininkų rengimą, tai buvo tokios dvi plonos knygutės, dar Gerdausko Maros išleistas, kur ten su kimštiniais kamuliais reikia mėdyti vienas kitam. Ir čia buvo vienintelė, dar kažkur iš tikrųjų aš namuose turiu tas dvi knygutės ir įsisaugęs, bet čia buvo vienintelė informacija, ką apie vartininkus gali gauti. Tai būdavo kažką, kažkur tai pasižiūri, bet ir tais laikais, 11-12 metų atgal, dar nebuvo tiek daug informacijos internete, kiek dabar yra. Manau, šiais laikais treneriam tikrai visa prieiga įmanoma per internetą, per socialinę mediją, tikrai daug informacijos. Manau, didesnė problema dabar yra, kaip atsirinkta informacija, nes jos yra perteklius ir tikrai matau daug trenerių, kurie pamato pratimą ir iš karto daro ir ypač su vartininkais kažką pažiūri internete, kaip ir iššokinėja, jau jie ten 8 metų vartininkus irgi taip pat treniruoja. Tai manau, didesnė problema šiais laikais yra kaip atsirinkti informaciją, kuri tau reikalinga, bet tais laikais, kai aš pradėjau treniruoti, buvo turbūt informacijos stygius, dėl to aš ir nusprendžiau kažkaip baigęs magistrą, galvojau, pasidarysiu metus pertrauką, nuvažiuosiu į Angliją, tada dar kažkaip mano sesė ten gyveno, tai buvo galimybė nuvažiuoti. Metus pabūsiu, pažiūrėsiu, gal kažką teks pasimokinti, gal kažkur pavyks nueiti kažkokį tai club visit vadinamą, tenais kažkokią tai praktiką atlikti, ar nors pažiūrėti treniruočių. Ir gal po metų važiuosiu gal Lietuvoje, bandys kažką treniruoti. Nu, ir taip gavos, kai išvažiavau, tai 11 metų čia likau. Bet jo, tai taip ir tas mano vartininkų karjera, ta trenerio prasidėjo. Tada jau kai nuvažiavau į Angliją, kažkaip daugiau apsisprendžiau, pradėjau daugiau ten, dar teko truputį čia ir rungtyniau tokioj komandėliai, bet jau daugiau apsisprendžiau, kad aš vis dėlto norėčiau būti vien tik vartininkų treneriu. Ir palaipsniui tas liko ir po to likau tik vartininkus treneriu. Aš tenai dabar pertrauksiu, įsiterpsiu, šiaip Anglija gana didelė, taip, tenais nuvažiavus tų klubų, klubelių visokiausių. Yeah. Bet paties gyvenime taip nutiko, kad nuvykęs į Angliją pataikiai į klubą ar į komandą, kur dirbo Lietuvos futbolo specialistas. Tai buvo mokla sėkmė, sutapimas, čia likimas, kaip pavadinti tą dalyką? Ar čia iš tikrųjų, tai Lietuvis? Iš tikrųjų, tai mes su Valdu nebuvom pažįstami iš Lietuvos laikų. Čia buvo visiškas sutapimas, aš kai man teko nuvažiuoti į Angliją, aš iš pradžių, kaip ir visi čia Lietuvoje dirbau, mokinausiai, turėjau UEFA licenciją, galvojau, nu, čia nuvažiuosiu į Angliją dabar, tai čia visi va, sakys, jo, čia ateik į visų, kur nori. Jo, Lietuvos, yeah. Jo, su magistro laipsniu, čia su FAB diplomu, čia tik tai simt ir treniruot. Bet nuvažiavus po 2-3 savaičių, supratau, kad nieko čia iš tikrųjų taip lengva nebus. Teko greitai, pinigai greitai pasibaigė, ką turėjau ten biškai pasitaupius, teko greitai įsidarbinti, tai įsidarbinau ten kavos kaviniai tokioj centre, o angliškai iš tikrųjų visai nemokėjau, tai nu, iš tikrųjų daug ką išmokau, bet pradžioje teko rindus plauti, ir indus plauti, ir visą kitą, kol prileido, bet jo, teko dirbti daug tų darbų tokių, ir vieną dieną, matėm vienas bendradarbis buvo toksai, mes kažkaip išnekėjom, jis sako, tai aš čia žaidžiu futbolą, nu, mes pradėjom išnekėti, sako, aš irgi biškai žaidžiau, nu, jis man sako, teik pas mūsų komandą, sako, ten treneris lietuvis yra. Nu, taip va, ir teko susipažinti Valdu Nabarausku, kuris iš tikrųjų labai daug man padėjo, nes kai aš nuvažiavau į Angliją, tai buvo labai sunku iš tikrųjų susirasti informacijos ir kalbos buvo barjeras truputį ir sužinoti visą sistemą, kaip kas veikia, labai yra sudėtinga. Bet Valdas daug padėjo, iš tikrųjų parodė, kur kreiptis, į kokias futbolo asociacijas, kur pradėti laikytis licenzijas, nes iš tikrųjų, kai nuvažiau į Angliją, tai teko visko per naują mokintis apie futbolą. Tai dabar, ką išmoko, viską turbūt. Ar tenais žaidžia tą licenziją, kažką reiškia? Ne, tai UEFA licencija taip, bet tai aš norėjau pasitikrinti vartininkus, o vartininkų yra kitos. Ta prasme, atitinkamos licencijos yra specialiai vartininkų treneriam.
UEFA B licencija, tai ne visur UEFA B licencija galioja, bet ta, kur išlaikai Anglijoje, gal turbūt labiau atkreipo dėmesį. Bet man reikėjo, kadangi aš norėjau specializuotis į vartininkus, reikėjo pereiti visą tą sistemą iš per naują, nes ten prasideda nuo, ta, galim sakyti, C vartininkų licencijos, centro lygio, po to gali laikytis UEFA B vartininkų licenciją, ją išlaikius turi turėti UEFA B aikščio žaidėjų, ką aš turėjau. Po to yra tokie vadinami Advanced Youth Model, tai yra būtent skirti kursai, kurie treneriam, kurie dirbo su jaunimu. Tai tik tai išlaikius juos, gali laikyti UEFA licenciją vartininkų arba aikščio žaidėjų. Nes tada tu būtent tą Youth Model kursai jie akcentuoti būtent į jaunimų rengimą, kur UEFA A ir ten pro jau daugiau gal dirbant su vyrais. Tai ir tie youth model ten iš tikrųjų man truko apie 4 metai, nes yra 3 moduliai, yra level 1, level 2, level 3 ir po to advanced model, tai iš viso 4. Pirmi du ten trunka apie, būna trumpesni, trunka apie porą mėnesių, o po to sekantis du būna metai laiko. Metus laiko level 3 ir metus laiko advanced youth model. Tai jau išlaikęs advanced youth model gali dirbti, daleiskim, ir turėdamas su FAB licenciją, galėjau dirbti tose vadinamose profesionaliose futbolo akademijose. Mm. Oh. Ir po to galėjau tenais toliau stoti ir bandyti UEFA licenciją laikyti, arba kai aš rinkau su UEFA vartininkų licenciją. Tai jo, iš viso... Tai gal ir noras praeina startuoti. Daug, iš tikrųjų... UEFA B irgi tas pats yra, ten, kad UEFA B galėtum laikyti, tai ten level 1, level 2 yra, ne, visokie. Taip, yra level, jo, tas, nu, iš tikrųjų, tai gali tiesiai į level 2 eiti, tai tą UEFA C vadinama. Mhm. Licencija, jei laikas, tada gali bandyti stoti UEFA B ir po to tos modelius, youth modelius vadinamas. Jo, nes kiek žinau, kiti važiuoja tyčiai į Lietuvą laikytis, nes, nu, labai sunku prieiti tenai tos licencijas. Visą. Jo, Ir iš tikrųjų konkursai gan dideli, bent jau į kiek važinant vartininkų, kad gautų UEFA vartininkų licenciją, per metus laiko tik 20 priima dalyvių. Uh-huh. Visai Anglijai? Taip, per metus laiką vieni kursai vyksta kiekvienais metais, dabar pandeminiai metai buvo, tai aš nežinau, ar vyko ar nevyko, bet šiaip kiekvienais metais vyksta po kursus, jie trunka metę laiko tą UEFA licenciją. Ir kaip visur buvo dažniausiai užsiėmimai 5-6 kartus per metus po 2-3 dienas. Tu važiuoji į tą pagrindinį National St. John's Park, kur būna Anglijos tie futbol federacijos mokytojai, kurie ten dėso programos. Ir po to būna, aišku, įvairius darbus klubuose, praktinis darbas, kurį turi po to daryti įvairius atsiskaitimus ir po to priklausomai, kaip greitai atlieki atsiskaitimus, gali po metų laiko pabaigti, po pusantrų metų pabaigti. Čia priklauso nuo to, kaip greitai atlieki atsiskaitimus, bet, tai va, bet kiekvienas metas priima tik 20 dalyvių ir konkursas yra gan didelis, žinoma, nes turi atitikti tam tikrus kriterijus, nes ne visiems duoda tau UEFA licenciją vartininkų. Jeigu tu buvęs gero lygio žaidėjas, tai tau tos kriterijus iškart visus atitinki, bet jeigu net tada reikia įrodyti, kad tu tik dirbi atitinkamam lygį, kad turi atitinkamą skaičių metų praktikos ir tai toliau. Ten yra rekomendacijos reikalingos iš kitų trenerių, tai jau, bet aš jau prieš 3 metus, manau, susilaikiau UEFA licenciją vartininkų. Iš tikrųjų pasisekė gan labai smarkiai, nes kas gerai UEFA licencijoje, nes ten tu papuoli, ten tik 20 žmonių būna ir daug elitinių trenerių. Kontakt. Jie po to skirsto, tai tu daugiau turbūt išmoksti viens iš kito, negu iš pačių kursų. Nes jie tam ir padaryti, kad treneriai dalinsi informaciją daugiau, kuom susidūrė praktikoje. Ir viens iš kitų dalinasi. Ir būna skirstimi visi mikrogrupės, tai dar esam po kiekvienas regionas, tai dar esam po 3-4 trenerius į mikrogrupę ir tu su jais visus metus daugiau bendrauji. Ten atliekini praktinius trenimus, atsiskaitimus. Ir man pasiskė gan smarkiai, nes mano grupė papuolė tuo metu Selby buvo, kuris tuo metu buvo Arsenalo pirmos komandos treneris. Tai labai smagu su juo teko susipažinti.
po to į mano grupę papuolė Martin Marginson, kuris ir dabar tuo metu buvo Anglijos rinktinės futbolo treneris vartininkų. Tai ir buvo dar Crystal Palace vartininkų treneris. Tai man labai pasisekė, nes aš dirbau daleisim su jaunimu, jie visi buvo pirmos komandos treneriai. Ir vienas iš tų geresnių dalykų, kad kartą per metus turi nuvažiuoti į tuos klubus ir žiūrėti, kaip jie dirba. Tai jie daleiskim atvažiuoja pas mane kartą per metus, po to mes važiuojame į Arsenalą. Ir tokia viena iš geriausių patirčių buvo, tai kai Martin Madderson mums organizavo visą dieną praleisto vyklą kartu su Anglijos rinktinė. Tai mes nuo pat, tada atsimdėjau su Brazilija ir rungtyniavo, tai mes nuo pat ryto važiavome į viešbutį, ten net kartu valgėm pusryčius, po to net teko dalyvauti ir tam mitinge, kaip jie darė apie standartus. Atsimenu, mus gale susodino, ten visi Anglijos rinktinės žaidėjai suėjo, gali saugiai pristatė, sako, va, čia tas Justinas Gasiūnas, čia jisai šiandien su jumis bus. Aš sėdžiu, pamai, bet teko ir stebėti tikrai, kaip ruošiasi standartam, žiūrėti visą virtuvę iš vidaus, kaip ruošiasi rungtynėm ir po to kartu važiuoti su komandos staffu autobusu į Vemblį užėjti rūbinę, žiūrėti, kaip pasirengimas vyksta ir žiūrėti rungtynės, tai nu, tikrai buvo labai gera patirtis. Tai čia, manau, vienas iš tų didelių privalumų iš tų UEFA kursų, kad tu papuoli tarp elitinių trenerių ir gali kiekvieną dieną žiūrėti jų darbą ir tikrai daug ko išmoksti. O Justinai, tada toks klausimas, jie su tavim laikė kaip ir tą licenziją, bet jau jie tokiam lygį dirbo, kad kaip jie ten be tų licenzijų, apskritai kaip patenka į tokį lygį, tada žmonės patys tų licenzijų tokių neturėdami. Čia Anglijoje pažintis daug lėmė, ar kas? Ne, suprant, Anglija irgi daug kas keitėsi per pasinius 10 metų. Federacija duodavo licenciją. Dabar jie kaip ir persimenė ir viską bando kartu su UEFA daryti. Tai dauguma tų trenerių jie turėjo tas senesnės FA licencijas, dabar paprasčiausiai jiems reikia persikvalifikuoti. Ir vis dėlto maros, nenoriu sumeluoti, bet tas UEFA įstatymas, kad dabar maros, tai tikrai žinau, kad neturi UEFA licencijos, net negali būti ant suoliuko. UEFA organizuojamos rungtynėse. Bet šiaip priklauso ir nuo futbolo federacijos kiekvienam čempionate. Tai tikrai, nebijausim labai, prieš 5-6 metus tikrai buvo daug trenerių, kurie dar ir sutiko UEFA B licencijom. Dirbdo ten ir tokiam čempionšipė, ir League One tikrai ir dabar. Bet dabar, kadangi pasikeitė visas UEFA reikalavimai, visi treneriai turi laikytis tas licencijas tam, kad nes manau, kad tikrai, nežinau, kad prieš kiek metų atgal, bet tikrai buvo priimtas tas įstatymas, manau, prieš kokius 4-5 metus, kad jeigu UEFA organizuojamas pražybose, tai vyr treneris turi būti neturėti pro licenciją, o vartininkų treneris ir ten asistentai, manau, turi A licenciją turėti mažiausiai. Justinai, pakalbėkime apie tą kelią į Brightoną, Brighton Hove Albion. Kaip tenais atsidūrėjai ir kokie tie buvo laipteliai? Laipteliais reikėjo lipti, kad lipo tik du mažyčiai žingsniai. Kiek, Premier League'os kiek čia laiko mes turime? Vakaro. Reikia pradėti galvoti, nes iš tikrųjų, nežinau, tokia įspūdinga istorija ir biški jokinga, bet biški ir daug darbo įdėta, kaip ir paskau. Nuvažiavau į Angliją tikrai be jokio plano, kad aš ir be jokio išankstinio susitarimo, kad aš kažkur gausiu darbą. Paprasčiausiai nusprendžiau 24 metų, kad bim būtų samdinės, jaučiau, kad turbūt aukščiau negaliu, o žemiau nebesinorėjo. Ten kažkur pirmo lygio, dar ten žaisti kažkaip nebuvo jau noro, o aukščiau turbūt jau galimybės neleido. Tai nusprendžiau, kad 24 metų, nusprendžiau, kad vis dėlto ateity norėsiu būti treneriu ir galvojau, kad metam laiko bent išvažiuosiu į Angliją biškai pasiem patirties. Taip atsiko, pradžia buvo gan sunki, kaip ir pasakau, tikrai sunku buvo kažkur, bent nuėti pažiūrėti treniruočių, siunčiau, atsiminu, begalę e-mailų, susikontaktavau su klubais, bet negavau ne vieno atsakymo. Bet po to pasisekė, susitikau su Valdu Dambrausku, kuris tuo metu treniravo tą vadinamą London Tigers komandą, kur pačiam teko pažaisti. Ir jis man pabiškai užvedė ant kelio, pradėjau laikytis tos licencijos sportininkų trenerių. Ten tik buvo antro lygio. Ir kadangi ten teko žaisti su kitais žaidėjais, ir jie, kai dauguma jų dirbo tuose grassroot vadinamose komandose. Anglijoje grassroot yra gan aukšto lygio ir gan populiarus. Ir iš tikrųjų
tada man pasakė tenais, kad gal pasiūlė keliose komandose dirbti pavašiausiais savaitgaliais. Aišku, visas tas grassroots dažniausiai būna nemokamas, tai tu už tai pinigų negauni. Bet, kaip man vadinė, volontierim, tom teko dirbti. Bet aš savaitgaliais eidau dirbti tokią vadinamą ProTouch Soccer Academy, kuri yra Camdenė, iš tikrųjų, Londono centre. Ir ten teko treniruoti vartininkus. Pradžioje atsimenu, buvo tikrai jokinga, nes mano anglų kalba buvo nu, tikrai nelabai gera, nes šiaip neteko man jos mokintis mokykloje, tai aš taip kažkaip išvažiavau laimės iškart. Tai, bet iš tikrųjų sekės neblogai ir patreniravus porą mėnesių ten iš tikrųjų Arsenalas paėmė vieną iš mano jaunesnių vartininkų ir pasiūlė jam kontraktą. Ir iš tikrųjų tas vartininkas dabar yra Arsenaliai, dabar B komandoje yra Artur Engpongo, pavardė yra jo, jisai. Tai va, tai jie pasirašė jo kontraktą. Ir kaip taip sutapo, tuo pačiu metu kažkur savaitės dviejų bėgėje, Brentfordo tokio futbolo klubo akademijos direktorius atėjo kaip tik į tą grassroots komandą ir ten jis paprasčiausiai norėjo pasižiūrėti, ar yra kažkokių žaidėjų, nes dažniausiai taip klubai dalo, profesionalas klubai turi ten kontaktus, gerus linkus, daleiskim, su grassroots komandom, kad jeigu geresni žaidėjai ar ką, kad jie galėtų juos rekomenduoti. Tai jisai ten apsilankė ir kaip tik jis išnekėjo su tuo vadovu, tos protačio akademijos ir pasakė, kad čia jam kažkaip ieško vartininkų trenerio irgi. Nu ir man čia, aš tuo metu kaip tik tenais treniravau tam parke. Ir sako, nu va, čia toks yra lietuvis, sako, jis nelabai angliškai moka, bet sako, va, čia pabuvo porą mėnesių, va, iš karto personalą paėmė vieną žaidėją. Nu, jis atėjo, pažiūrėti mano treniruotę. Ir kaip tik iš tikrųjų sutapo, nes Valgas Dambrauskas jau prieš tai buvo sutaręs irgi Brentfordą dirbti. Tai jisai tas akademijos direktorius iš karto paskambino Valdu, sako, čia ar žinai, tai tokį lietuvį, tokį ir tokį. Valdas pasakė, jo, žinau, geras, sako, geras treneris, viską jaunas, nu, sako, nelabai angliškai moka, bet nu, nori mokintis su kita. Nu ir jis prie manęs prie ir pasiūlė, kad prisijung prie Brentfordo futbolo akademijos. Ir iš tikrųjų tuo laiku dar tikrai nustebau, nes jau buvau beveik metus prabuvęs Anglijoje ir žinojau, iš tikrųjų, šnekant su kitais treneriais ir aplinkiniais, tu matai tam grassroots, ne, kur žaidėjai dirba, treneriai dirba, nu tikrai, arba veltui, arba ten už labai mažus pinigus, ten iš mėgėjiškos pusės. Ir tikrai yra labai daug gerų specialistų. Ir jie daug buvo pasakę, kaip sunku iš tikrųjų yra patekti profesionalią futbolo akademiją, nes ten yra vos neuždaras ratas. Tai tikrai labai apsidžiaugiau ir nusprendžiau dar metam pasilikti Anglijoje, tada prisijungiau iš pradžių prie Brentfordo, tenais iš pradžių treniravau mažiukus vaikus, 9-12 metų vartininkus, bet po metų laiko iš karto pakilau su 13-14, 15-16 ir po dviejų metų jau perėmėjau visą, kaip vadinamą, head of goalkeeping. Tai prižiūrėjau visą programą, dirbau su B komanda, su U19, U18 vartininkais, net kartais sekdavau ir pirmą komandą patreniruoti, nes atsimenu tais laikais pirmos komandos treneris, jisai sekmadieniais niekai nedirbdavo, jis čia šeštadienį žaidžia, tai antras, trečias vartininkas pirmos komandos sekmadieniai treniruodos ir man gaudavosi, tai man kaip jaunam specialistui, aišku, tai niekas man papildomai nieko nemokėdavo, bet man būdavo labai smagu tada dirbti su tais vartininkais. Tai va, pradirbau beveik 4 metus Brentforde, nu ir pat atsirado galimybė prisijungti prie Brightono, čia buvo 7 metai atgal, dar tada Brightonas buvo championship'e, ir turėjo tik tai antro lygio akademiją, bet teko pabendrauti su akademijos direktorium, kuris man pristatė planus ir parodė, kur jie nori būti 10 metų bėgyje, ir tie planai man tikrai labai sužavėjo, ir aš nusprendžiau tada prisijungti prie Brightono. Ir tada perskrausim su žmonai Brightoną ir dabar jau 7 metai čionais, ir iš tikrųjų labai pasisekė, nes visi tie planai, ką rodė akademijos direktorius, manau, mes mums visiems pavyko įvykdyti jūsų gaupų, nes dabar Brighton šiuo metu turi aukščiausią, tą vadinamą Cat 1 akademiją. Iš viso Anglijoje yra dabar, buvo 24 šiemet, tai 26 klubai viso Anglijoje, kurie turi Cat 1 akademijas. Ir manau, šiemet jau yra 3 metai, kai visos reprezentacinės Brighton komandos, tai dar aiškim, pirma komanda, moterų pirma komanda, B komanda ir U18, kurios visos žaidžia aukščiausioje lygoje, tai
aukščiausiam lygiai manoma. Tad reiškia, Anglijoje iki 16, taip pat vienas tos U18, nėra competition, rungtynių lygų. Ir visos futbolos vadimas yra tik draugiškas. Competitions, kaip, nu, žaidėjai paprasčiausiai nėra lygų, nėra žaidžia draugiškai. Čempionatų, teisingai, atsiprašau. Nėra čempionatų. Čempionatai prasideda nuo 18. Tai 18, B komanda ir dar esu pirmas komandas sutručiame. Visi kiti žaidžia draugiškos rungtynės. Tai va, tai manau, per 7 metus pratinas nuėjo didelį kelią. Plus, dabar iš tikrųjų nežinau, ar teko matyti, bet prieš poro savaičių išėjo gan daug straipsnių. Ir iš tikrųjų Brightonas yra pirmaujanti komanda pagal akademijoje išugytų žaidėjus, pagal minutės praleistas aikštėje. Tai 30% visų minučių praleistų aikštėje yra akademijos išugytų žaidėjai. Tai yra pirma vieta Premier lygoje. Net tokios komandos kaip Manchester United ar Chelsea, kur tikrai yra vienas garsiausių akademijų, turi po 25% žaidėjų. Tai manau pasiekti 30% yra labai gerai. Tai tikrai džiaugiuosi, kad va teko prisijungti prie Brighton'o ir šiaip dabar taip ir vartininkam neblogai sekasi, turim iš viso iš 4 vartininkų pirmoje komandoje, 3 yra iš akademijos. Tai Christian Walton, kuris yra numeris 2, dabar ketvirtas vartininkas pasijungė Thomas McGill, kuris akademijoje yra nuo 13 metų. Ir, aišku, pirmas vartininkas, kuris dabar šiuo metu buvo ir pakviestas ir Ispanijos rinktinė, tai Robert Sanchez, kuris nuo 16 metų atvažiavęs yra į Brighton akademiją ir tikrai teko man daug su juo dirbti nuo 16 iki 19 metų. Ir dabar jisai reguliariai rungtyniavo pirmojo komandoje ir taip pat paskutiniam lange buvo pakviestas ir Ispanijos rinktinė. Tai jo, iš tikrųjų, džiaugiuosi, kad prisijungiau prie Brighton, nes neblogi buvo metai ir tie planai, ką rodė akademijos direktorius, buvo įgyvendinti, pastatėm naują treniruočių bazę, kuri dar dabar dastatoma ir yra vienas, turbūt, nu, aš gal čia, kaip sakysiu, nes aš čia dirbu. Papilk, prūstas mums ten žaizduos, papilk, papasakok apie tą bazę, kiek ten aikštynų, ką jūs ten turite, norim išgirsti, nu, skaudu, bet norim. Didelė bazė, iš viso maros bendrai, paėmus apie 70 milijonų kainavo jiems tą bazę pastatyti. Nes iš pradžių išleido 50, dabar dar dadėjo 20, nes pastatė naują, kaip sakoma, papildomą bazę šalia merginų futbolo komandom. Nes mes turime ir merginų futbolo komandos, kurios pirma komandos žaidžia toj super lygų vadinamui, ir turi merginų futbolo akademiją, tai jie dabar turės prie pat šalia mūsų esančią atskirą savo bazę. O jeigu šnekant taip, tai kas gerai mūsų bazė, nes mes visi esame vienam pastate, tiek pirma komanda, tiek U9 komanda. Tai, manau, yra didelis pliusas tiek pirmas dalykas treneriam, nes nu, šiemet daug sunkiau, nes, aišku, pandemija, tai mes atskirti į tos atskirius vadimus burbulus. Bet prieš pandemiją, reiskim, ypač, kai dirbi su U19 ar U23, tu kiekvieną dieną, kaip sakoma, bendrauji su pirmos komandos treneriais. Visai gali stebėti jų treniruotės, gali jie ateina žiūrėti tavo treniruotės, gali dalintis informaciją, tai visiems būna vienam pastate, manau, labai gerai, nes kaip treneris daug išmoksti ir žaidėjai, taip pat jie daug lengviau yra žaidėjams, leiskim, eit pas treniruotės su pirmo komanda, grįžti atgal, interaktinti kartu su pirmos komandos žaidėjais. Taip, taip. Jeigu iš viso skaičiuojant, kiek aikščių turim, tai aš net nežinau, aš dabar pasakysiu, jeigu pirma komanda, tai turi. Visų pirma, tai turim tokį mažą stadioną, kaip vadinama, ten gal 500 vietų, pačioje bazėje, kur žaidžia UB komanda kartais su 18 komanda. Ir ten aikštė yra, kaip vadinama, replika, tokia pati kaip ir pirmos komandos stadionų. Tai tam, kad pirma komanda galėtų dieną prieš rungtynės treniruotis ir kad jaustų viskas taip pat. Po to pirma komanda, manau, turi 3 pilnų matmenų aikštės ir 2 mažesnės, visos žolės danga. O po to mūsų akademijos pusėje turim 2 tas vadinamas 4G aikštės, tai dirbtinos dangos aikštės. Po to dabar dar stato vieną papildomą 4G aikštę. Ir po to yra, šiuo metu yra 2 pilnų matmenų žolės aikštės. Bus dar viena pilna matmenų žolės aikštė, nes dabar dastatinė
Ir po to turim gan didelę žolės aikštę vien tik vartininkų departamentų, kur visi vartininkai treniruojasi. Ir dar yra trys nepilnų matmenų žolės aikštės, tai ten, kur akademijos U9, 10 žaidžia vartininkai. Čia faktiškai, kad turi vieninę, tai turi savo bazėje. Tai ką turi Lietuvoj, Lietuvoj. Dar turim uždaro maniežą irgi turim, bet nepilnų matmenų 9-9. Jo, dar Justinai, raketų paleidimo bazę dar turim, ten jeigu iki metų. Ne, raketų. Bet Justinai, papasakok, kaip apskritai verda tas darbas akademijoje, kiek turit personalo, kaip atrodo tas treniruočių planavimas, kaip atrodo tavo darbo diena akademijoje, kaip tu ją pradedi ir taip toliau. Man tai įdomu, kiek vaikų jeigu... yra akademijoje, nes va, norisi palyginti su lietuviškais akademijų kybiniais aspektais. Jo, dar patrūkėsim, Justinai, ir kaip ar įmanoma patekti vaikam Lietuvos į pas jūs, ar nuskautintiem tik tai reikia būti? Nu, kaip dabar, iš tikrųjų, po Brexito tai neįmanoma, nes kadangi įsigaliojo nuo įstatymai ir nuo... Nuo 18 metų. Nuo 18 metų ties gali patekti ir ten irgi yra labai aukštas kriterijus, turi sužaisti tam tikrą skaičių aukšto lygio rungtynių, o kas skaitys aukšto lygio rungtynės, tai daleiskim už nacionalinę komandą, arba aukšto lygio čempionatė. Bet kadangi Lietuva nepatenka nei į top 50 kaip nacionalinė rinktinė, nei čempionatas nepatenka į top 50, tai ten reikia labai daug surinkti taškų tam, kad patektum dabar žaisti Angliją. Tai manau, kad iš tikrųjų Brexitas uždarė daug galimybių tokiems žaidėjams iš Lietuvos patekti į Angliją dabar, nes tikrai bus sunku. Prieš tai būdavo gan paprasta ir mes visgi turim žaidėjai iš Lietuvos, ekipas Kažgolovas, jau treti metai, tik jam nelabai šiaip labai geras prasvietų žaidėjas, tik tai labai nepasiskis su traumam ir pasinius du metus traumuotas. Bet kaip veikdavo sistema seniau, būdavo iki 16 metų, gal pradės nuo to, kaip iš viso veikia sistema Anglio, kaip ir rekrutmentas veikia. Nes čia reikia susidėlioti. Tai dar aiskim, kiekvienas klubas turi savo, tą vadinamą catchment area, tai area, iš kur jie gali pristraukti vaikus. Ir tai, daleiskim, nuo 9 iki 12 metų yra pusantros valandos kelio nuo klubo. Tai, daleiskim, jeigu pusantros valandos kelio važiuoti į klubą, tai tu iš ten dar gali vaiką atsivežti. Jeigu toliau, jau nebegalima. Tai, manau, minusas Brighton yra tas, kad mūsų pusė catchment areas mūsų yra jūra. Tai mes prarandam daug vaikų, nes mes prie jūros. Bet, o daleiskim, jei tu būtum kažkur Londone, toks kaip Verzhamas ar Crystal Palace, ten apvažiavus aplink 20 minučių aplink Vezhamą, ten jau 5 milijonų gyventojų beveik. Nes 20 minučių nuo Vezhamo, tai kažkur pusė Londono. Tai jie turi daug didesnį pasirinkimą. Mes, kadangi gyvenam prie jūros ir mūsų catchment area yra apie 1,5-2 milijonai kažkur. Tai. Čia viso. Tai mums yra sudėtingiau iš tikrųjų pritraukti geresnius vaikus. Plus, Sussexas yra gan... kaip pasakyti, nu, middle class area tokia, kur iš tikrųjų vaikai gyvena gerose šeimose ir jam nieko daug netrūksta, tai tokius vaikus daug sunkiau rekrutinti, kur, pavyzdžiui, ten, kur Crystal Palace, Revesamos, Londonas, tenais, iš tikrųjų vaikai alkani futbolo, jiems futbolas buvo ne vienintelis įsigalbimas. Ir iš tikrųjų pasirinkimas daug didesnis yra. Taip, daugiau jeigu einam toliau į 13 iki 15 metų, tada jau gali iki 2 valandų maros atsivežti. Ir nuo 16, 17, 18 jau gali atsivežti iš kur nori. Tai tada jau gali ir iš kitos Anglijos šalių, ir iš Europos. Bet dabar, kadangi Brexitas, tai iš Europos jau nebegalėsi atsivežti iki 18 metų ir tik tai galėsi iš Skotijos arba Airijos. Bet čia... šitie va dalykai, tai turėtų šiek tiek pakelt Anglijos futbolo su laiku lygį, nes anksčiau dabar turėtų nukryst kurį laiką, bet bendrai turbūt turėtų pakilt, bent jau rinktinė žaidimėjai. Nu, kaip pasakys, yra savotiškas problemas, galėskim, yra gan didelės kompensacijos už žaidėjus, o pasiūla dabar bus daug mažesnė, o paklausa daug didesnė. Tai daleiskim, šiuo metu nusipirkti, aš kaip pavyzdį duodu vartininką 16 metų,
ne, nu, ne patį geriausią, ne Anglijos rinktinės, o vidutinių. Vidutinė vartininkė kainuoja apie 200 tūkstančių svarų. Dėl to, kad yra atitinkama kompensacijų sistema. Už kiekvienus metus praleistus akademijoje yra atitinkama suma. Daleiskim, nuo 9 iki 12 metų yra apie 8 tūkstančių svarų, po to nuo 12 iki 13 apie 30 tūkstančių svarų. Tai jeigu vaikas praleidžia futbolo akademijoje 8 metus, daleiskim Arsenale, jisai vertas jau 150 tūkstančių. Nors jisai nėra pas geriausias Arsenalo žaidėjas, ar ten pas geriausias Arsenalo vartininkas, bet jau jisai to vertas. Tai aš manau, kad gal iš dalies gali ir neigiamą tą efektą turėti, nes daleiskim vėl aš galvoju iš vartininkų pusės, jeigu Anglijoje bus toj amžiaus grupėje 8 geri vartininkai, o 26 futbolo akademijos ir visas jų norės, tai paprasčiausiai iškels gan didelę rinkos kainą žaidėjų ir manau, tai turės neigiamą efektą patiems žaidėjams, nes jie tada pradės jaustis, kad jie turbūt geresni negu gal yra, nes už jos būtų mokamas didelios pinigų sumos ir prarasta alkį futbolui. Nu, bet bus matyti, kaip pras, bet gal ir pakels tą lygį. Tai bet dabar, ir dabar yra gan didelis... Kaip? Dabar apie akademijos vidų, kaip vyksta tas tavo, pavyzdžiui, darbo diena, kaip planavimas, kaip atsikeli trečią ryto, važiuoji į akademiją ir dirbi iki... Ne, trečią ryto nereikia keltis, nes iš tikrųjų mano akademija 15 minučių važiuoti nuo namų, tai nereikia keltis, bet jeigu šnekėti tik apie mano amžiaus grupę ar bendrai? Galima apie dabar, tavo, galima bendrai. Įsiplės, nu, galėskim, kaip atrodo programa, tai 9-12 metų vaikai treniruojasi 3 kartus per savaitę, plus rungtynės, tai 4 kartus, nes jiems dar, aišku, reikia į mokyklą, po to nuo 13-14 metų vaikai vis treniruojasi 3 kartus per savaitę, plus rungtynės, 15-16 jau vadinama tą full-time programą prasideda. Tie treniruojasi tada pirmadienį vakarais, antradienį turi dvigubą treniruotę, nes jie mokinasi jau pas mus yra mokytojai pasamdyti, kurie jie neina į mokyklą, atvažiuoja pas mus. Galėskim, 16 vaikas pirmadienį vakare atvažiuoja, jeigu jis gyvena valandą laiko nuo klubo. Ne? Jis pirmadienį vakare atvažiuoja, po mokyklos treniruojasi, tada lieka nakvoti klube, tos vadinamuose house families, mes turim kontraktus su šeimom, kurios gyvena tik klubo, ir jos priima tos vaikus, kad jie tenais nakvotų, jiems duoda valgyti, prižiūri jos. Tie nakvoja tos vadinamuose house families, antradienį treniruojasi 2 kartus, ir mes turime mokytus, kurie ateina į klubą, ir jie atlieka privatų mokymą su jais. Ir antradienį vakare važiuoja namo, trečiadienį vakare vėl atvažiuoja, treniruojasi vakare, vieną treniruotę, po to 2 treniruotės ketvirtadienį ryte po pietų, vėl mokinasi mokytų ir važiuoja namo. Ir šeštadienį tada žaidžiu rungtynės, penktadienį turi laisvą, šis sekmadienį turi laisvą. Čia taip atrodo 15-16 programa. O tai jūs įsiterpsiu šitoj vietoj, pavyzdžiui, sakai, 2-3 treniruotės, 3, o jie eina ne. Dar papildomai, ten jaunesni, pavyzdžiui, kažkaip labai mažai atrodo, vat, skaičiai mes irgi girdim. Pas ne, 3. Atrodo, 3 kartus treniruojasi ir tu matai, kad nu nieko neišmokinsi per tiek laiko, o atvažiuoja anglas, sako, mes 2 kartus 3 treniruojam tuos mažiukus, bet jie tenai jau kosmosą išdarinėja ir bėga ir stiprus greiti. Tai čia tiesiog talentų reikia. Ar yra du dalykai. Pirmas dalykas yra didelė atranka. Ir dar esu, aš tik vėl šnekančių vartininkų pusės. Atrinkė du vardinį, mes turim tos vadinamus development centrus, yra 4-5 futbolo centrai aplink Brightoną, kur eina žaidėjai treniruotis prieš tai, kol jie patenka į Brightoną. Tad leiskim, per metus tu pražiūri apie 100 vartininkų tuose development centruose ir iš jų pasirinkė 3-4, kurie prisijungia prie panos komandos. Žaidėjai gal būtų didesni skaičiai, bet yra ten didesni skaičiai. Tai yra 5 papildomi, leiskim, pats Brightonas turi pagrindinę futbolo akademiją ir dar turim 5 papildomus futbolo centrus aplinkui. Yra keli šalia Londono, keli šalia Southamptono, nu, kitose erijose paprasčiausiai. Ir ten vaikai važiuoja žaisti ir iš jų pasirinkia geriausius. Plus dar mes turim apie 150 skautų, kurie taip pat žiūri visas erijas ir iš ten irgi renkėsi vaikus.
tai tu pasirinki, sakau, iš nuo 9-16, iš tos, kurį turi šalia, nuo 16 jau surinkėsi ne tik. Dabar pas mūsų 18 komandas skaičių yra kažkur tai 60-40. 60% būtų vietiniai žaidėjai, 40 būtų arba iš užsienio, arba iš kitų Anglijos miestų nupirkti žaidėjai. Tai manau, pirmas dalykas yra didelė tranka, o antras dalykas tai taip, dauguma jų vis tiek turi savo tas vietinės vadinamas grassroots komandas, ar treneriukus, kurie dar irgi eina papildomai. Bet šiaip aš asmeniškai nesu didelis šalininkas ankstyvosios specializacijos ir aš labiau kaip tik mėgėjęs, kad vaikai užsiimtų kuo daugiau tų vadimų multisportų, ypač jaunam amžiai, ir ypač su vartininkais. Jeigu šnekėt apie vartininkus, tai yra gan specifinė šita pozicija, kur tu, būdamas vartininko, nuo pat mažens daug ką prarandi. Dar aiškim, vartininkas niekad nebėga daugiau nei 15 metrų. Vartininkas niekad neapsiska 360, jis laiką nesislaiką žiūri kamulį. Dažniausiai juda tai pristatomu, tai tu daug, jeigu tu iš kart specializuojas, ir atsimenu, aš būdavo, kaip ateidavo seniau dirbti su mažiukos vaikais, ir atėjams man vartininkai, jie bėg nemoka. Nes jie išmokinti niekad nejudint rankų, nes visą laiką reikia atsėti, kad rankos būtų tiesiai. Tai ir iš tikrųjų, jeigu pažiūrėtume daug mokslinių straipsnių dabar, visą kito, ankstyvoji specializacija iš tikrųjų nėra toks pozityvus dalykas. Ir manau, kad reikėtų kaip tik skatinti mažus vaikus kuo daugiau, ar tai įvairių sportų, ar tai įvairių pozicijų pabandyti. Tai daliausiai mes skatinam savo vartininkus, kad net pas mus daliausiai pagal vartininkų programą nuo 9-12 jie tik du kart per savaitę daro vartininkų treniruotę. Trečia treniruotė mes vadinama No Glove Day, tokia, kurie ateina į akademiją, bet nesineša pirštinių. Tai jie treniruojasi ir žaidžia kaip žaidėjai. Tai viską, ką tą treniruotę darys žaidėjas, daliausiai perdėjimą, small-sided games, smūgiavimą, jisai neina į vartus. Visą treniruotę jam negalima eiti į vartus, jisai kaip žaidėjas. Plus mes, tai realiai jis du kart per savaitę daro vartų treniruotę, kartą tą vadinamą No Glove Day. Taip pat turi dar pusę valandos užsiėmimą su fizinio rengimo treneriu, kur specialiai dirba su jais. Ir po to mes juos kaip tik skatinam, kad jie išbandytų, pavyzdžiui, įvairius sportus, leiskime, krepšinis, toksai tenisas, kurie yra tikrai ženkliai susiję su specifiniu judėjimu, ką gali turėti vartininkas, ir mes, arba lengvoji atletikai, mes šiuo metu turim vieną, kuris iš kur 12 metų yra labai geras plaukikas, ir tai du kart per savaitę eina į plaukimą. Tai iš tikrųjų, mažam amžiui mes gal labiau skatinam, kad jie išbandytų tiek gal kitus sportus ir išbandytų kitą, ar tai kitą poziciją, jeigu vartininkas, tai gal gali kažkur žaisti aikštėj, būtent mažam amžiui. Ir tikrai aš nesu didelis šalininkas to, kad nuo mažens reikėtų 5 treniruotės daryti būtent ir iš karto, kad būtų tik tai vartininkas. Nes manau, yra daug ir mokslinių straipsnių, kurie iš tikrųjų ta ankstyvoji specializacija turi daug neigiamų ne tik tai techninių, taktinių, bet ir psichologinių dalykų, kurie dalyvauja. Nes daugumo vartininkų, atsiprašau, žaidėjai, kurie specializuoja vienoje sporto šakoje nuo mažens, dažniausiai visiškai nesportuoja, kai būna dalyvauja jau vyresnio amžiaus. O tie, kurie išbandė daugiau sportų, jaunesniai ir visą gyvenimą išlieka labiau aktyvus. Tai nu, yra daug iš tikrųjų. Kai turi 150 skautų, man atrodo, gali iš vis po vieną treniruotę daryti. Ir ateis tie geri vaikai paskui. Na, iš tikrųjų, tai... Gali daug sugadyti, kiek dar kokį kitą paimsi. Ir nepamirškit, kad tie patys vaikai, jie treniruojasi su kitais vaikais, kurie irgi patys geriausiai atrinkti, tai tą aplinką sudaryta jiem, kurie turi būti geresni. Ir tas dalykas, kad nuolatos, tai jeigu vaikas parinktas 9 metų į Brighton futbolo akademiją, tai yra labai mažas šansas, kad jisai išliks iki 16 metų. Tai ta nuolatinė kaita tu žaidėjai ir vienas ateina, kitas jau tave keičia, žiūrėk, po 2 metų ir tu netobulės nesistengti, tai ta konkurencija yra labai didelė. Nu. Ir sunku lyginti dabar čia, kadangi Lietuvoje mes ten turim, tu galėsim 15 vaikų to amžiaus grupiai, ir juos visus reikia išlaikyti 16 metų, o čia tu turi 200 kiekvienais metais ir jie vis keičiasi. Bet tai, Justinai, turėtų būti kaifas dirbti, ne, nuolatiniai tokioje aplinkoje, kur vaikai motyvuoti,
kur ateina patys geriausi, talentingiausi ir tu, aišku, čia yra atsakomybė žymiai didesnė, nes jau tu gauni tos perliukus, bet vis tiek tas malonumas, kai jau dirbi su pačiais talentingiausiais. Ne, nu iš tikrųjų labai, manau, bent iš savo pusės, tai tikrai vartininkai aukšto lygio yra ir kiekvieną dieną treniruotis tikrai nereikia jiems papildomos motivacijos kažkas, gal tu šiandien nenori dirbti ar ką, nes jie visi žino, kokia yra to kaina, vieną, dvi treniruotis tu nepasistengsi, jau kažkas kitas ateis į tavo vietą. Sakau, jeigu taip procentaliai skaičiuojant, maros yra paskaičiuota, kad yra mažiau negu 1% žaidėjų, kurie patenka akademijos nuo 90 metų, patenka į žaidžią Premier lygoje. 0,8-0,9%. O kaip yra 18 metų akademija, kiek gauna krūvę? Kokie treniruočių savaitę, tarkim, vartininkų? Tai, daleiskim, vadinam U18 tą komandą, kuri jie buvo 2 metus surinkti su mumis, tai pradeda skaityti nuo U17, U18, tai nuo 16 iki 18 metų jie buvo 2 metus su mumis. Ir tai jų savaitė atrodo šitaip, tai jeigu daleiskim sakom, kad šeštadienį rungtynės, ne? Nes kartais būna dvi savaitės, bet aš, nu čia tik kartais, bet dažniausiai buvo šeštadienį rungtynės. Tai dažniausiai, jeigu šeštadienį rungtynės, tai sekmadienį jie turi laisvą dieną, tai iš dalies gal kiti sakytų, kad visai, kad po rungtynių reikia rinktinis, bet kadangi dauguma vaikų yra atvažiavę ne iš, kaip sakoma, iš kitur, tai mes dar komponuojam tą, kad pamatinį kartą važiuoja namo, susitikti su šeimom, visą kitą. Pirmadienį turi vieną treniruotę futbolo ir po to turi po pietų užsiėmimo sporto salėje. Antradieniais turi vėl vieną treniruotę, trečiadieniais tą vadinamą recovery day, kai tik būna aktyvus kažkoks tai recovery, tai arba joga, arba dar kažkoks užsiėmimas, bet ne futbolo. Ketvirtadieniais treniruojamės vieną kartą ir penktadieniais prieš varžybinę treniruotę. Tai plus antradienį, ketvirtadienį turi sporto salę, kur didelis krūvis turi irgi. Ir dar papildomai turbūt yra visokių, jeigu ten kažką taisyt reikia, technikos arba bėgimo technikos, ar čia viskas įeina į tą salę ir va ten va atlieka visus dalykus papildomus. Ar to, tai kiekvienas žaidėjas turi, realiai kiekvienas dės turi dalę rengimo programą, nes jie jau yra, kaip sakome, nuo 18 komandų, jie yra jau full-time žaidėjai. Jie jau gauna pinigus, jie neina į mokyklą, jie mokosi vėlgi su privačiais mokytojais klube. Tai jie ateina dalesiami klubą 8.30, 9 ryto pusryčių ir baigia dieną apie 4-5 vakarą. Taip, nes jie už tai gauna pinigus, iš kuriuo sekmanį, tai būna dažniausiai prieš rytinę treniruotę, būna ten aktyvizacija, mobilizacija, 15-20 minučių sporto salėje, po to treniruotė, po to būna pietus, po pietų būna arba, jeigu pirmadienis, tai būtų individualus pokalbės su treneriais, video analizė, po rungtynių daleiskiam, arba komandinė, arba su individualiais žaidėjais, jeigu antradienis, tai tada būtų vėlgi ten ryte prie aktyvizacija, viskas po to treniruotė, pietus, po pietų būtų tada sporto salė, kur dažniausiai būna apatiniai kūno daliai, antradienė sunkesnė diena, tai daug kas kojame, ir kiekvienas turi individualią programą, ir tenais yra fizinio rengimo treneriai, kuriuose susiema ir prižiūri kiekvienam atitinkamą krūvį. Trečiadieniais jie turi laisvesnę dieną, kur tik aktyvus poilsis vadinamos, jie vis tiek turi eiti į klubą, nes jie ten mokosi, bet nėra futbolo treniruočių, daleiskim, ar sporto salėse. Būna ten kažkokia tai joga, ar pilatės, ar dar kažkokie aktyvus atsistatymus. Ketvirtadienis vėl jie turi ryte treniruotę, po pietų sporto salę, viršutinį dalį dažniausiai. Ir penktadieniais dažniausiai būna trumpesnė diena jiem, nes prieš varžybinę, tai dažniausiai būna ryte treniruotė, pietus ir tada jau eina namo ruoštis rungtynėms. Šeštadieniais rungtynės. Tai po vieną treniruotę praktiškai ir paleisti. Bet turi daug patarčių. Jam reikia ir mokintis, nes jie turi mokintis po treniruotės, nes yra privatus mokytojai. Plus yra įvairius dalykai. Ten individualus pokalbiai, video analizės. Turim psichologą, kuris dirba su vartininkais ir turi užsiėmimus. Ne tik su vartininkais uždėjęs, ir turi užsiėmimus. Turime ir
video analitiką, kuris daug parašė medžiagos, jie turi fizinio rengimo programos, kur kiekvienas, tai antradienį, ketvirtadienį būna bendrį, bet dauguma turi individualius užsiėmimus, kur kiekvieną dieną ten matai sporto salį. Tai vat, klausai vat, tokių vat, sąlygų visko ir galvoji, kad kaip to, tą kosmosą, nu kaip mes galim konkuruoti, pavyzdžiui, su šitais dalykais ir mes čia kalbam apie vieną iš 26 akademijų Anglijai. Ir tai vat, tai parodo, kad nu, turim kur tobulėti Lietuvoje. Dar. Jo, ir man vat, įdomu, tą laiką mes sakom, kad Lietuva turi gerų vartininkų daug. Bet tą top lygį pasiekt, kas tas geras vartininkas, ane? Tą top lygį pasiekt, vat, ir tas pats Giedris Arlauskas buvo ir neužsikabino. Galbūt vat, ir trūksta tų treniruočių. Turim tų gebėjimų kažkokių, einam į aukščiausią lygį, kur prasideda detalės, technika, kojų, žaidimas, kojoms svarbus ir taip toliau. Ir turbūt čia ir riba būna pasiekiama. Ir konkurencija darba galbūt. Kaip jo, dažnas klausimas būna apie Lietuvos vartininkus ir tikrai aš manau, kad turim tikrai perspektyvių ir talentingų daug vartininkų, bet... Tikrai trūksta ypač techninių ir taktinių žinių. Kuo mes labai geri, mes labai turim gerus fizinius duomenis ir stiprus psichologiškai. Lietuvų vartininkai labai stiprus psichologiškai, labai turi gerą tą mentalinį vadinamą atsparumą, turi tikrai gerą mentalitetą, ką reiškia dirbti, tikrai nebijo sunkaus darbo, tikrai drąsus ant vartų. Taip pat fizinius duomenys laiką turim gerus, tikrai turim visą galingus vartininkus, bet kai patengi tą pačią aukščiausią lygį, manau, būtent tas trūkumas techninių ir ypač ne tiek techninių, kiek taktinių žinių. Taktinių žinių, manau, yra labai didelis trūkumas. Ir čia būtent vartininkų gal dėl to kartais nesuminam tam jau pačiam aukščiausiam lygį. Bet iš tikrųjų, vėlgi reikia nepamiršti, kad dabar mes turim vartininkus, kurie pradėjo futbolą, 15, 20, 10 metų atgal, kur, nu, kaip aš jau minėjau, tada iš vis nebuvo tų vartininkų trenerių. Ir ką ten patys išmokdavom, ar kažkas, kas jaunas būdavo ir patekdavo į pirmą komandą, daleiskim, kažkur būdavo į Panevėžį, ar ten Kaune, ir ta, ten jau 16 metų paimdavo FBK, ar paimdavo į ekraną, nu, jau ten būdavo vartininkų treneris kažkoks. Tai gerai, o visi kiti patys su savim, tenas, jeigu dar pasiekdavo, jeigu treneris laiko skirdavo, ten 15 minučių kažką pamėtydavo to. Bet manau, dabar tikrai reiktų pasidžiaugti, nes daug yra iniciatyvų ir mačiau ir Vilniaus Žalgirio vartininkų akademiją, ir Kauno Žalgiris turi savo vartininkų akademiją, žinau, kad Telšiuose užsiema tenais ir Tauragiai išdrūnas ir Trakai turi dabar Malinausko, kuris tikrai ir jaunimą neblogai rengia, ir Marijampolė yra Audrius Ramonas, kuris dabar futbolo centre užsiema, tai manau tikrai po truputį mes tobulėjame ir manau, kad gal 10 metų praėjus turėsime tos vartininkus, kurie ne tik tai galės pasižymės savo gerais fizinėmis duomenėmis ir psichologijomis, bet turės ir tos dalykus, kurie trūksta, tą taktinį išprusimą, kad žaistų ne tik tai, daleiskim, Izraelijoje, Rumunijoje ar kažkur Bulgarijoje, bet galėtume žaisti ir tos atvadinusio top 2-3 lygose ten į Ispaniją, į Angliją. Manau, bet laikas prodys, bet tikrai dabar... Pavyzdžiui, atrodytų, na, kuo daugiau tam vartininkui reikia, tiesiog savo stačiakampėje stovint nepraleisti įvarčių. Tai ką, man užtenka, jeigu ant tiek geras įvarčių nepraleidžiu, tai... Žiūrėjai futbolą vakarą, Evaldai. Viena akim. Tai matei, iš tikrųjų, jeigu... vartininkai. Jo, kaip kamulis įveda dabar, kaip visą... Iš tikrųjų... ...dalauja. Jeigu taip pagalvojus, tai realiai, vidutiniškai... Per rungtynės būna kažkur tai 2,5-3 smūgiai į vartų plotą. Tai čia yra mažiausiai, ko vartininkui reikia, jeigu tai realiai pagalvojai. Nes gerai, ten buvo, daleiskim, nu, į Tomas Čiuskausio žiūrėdžių, kas varininkai gaus 11 smūgiai vartus. Bet daugumoj variantų bus, nu, vidutiniškai 2-3 smūgiai, nu, 4 smūgiai į vartų plotą vartininkui. Tai nepamiršk, iš tų 4 bus 2, kurie gal tiesiai rankas, tų, kur aš pagaučiu irgi. Bet kiti du yra būtent tie svarbus, kurie gali būti, tai tau leidžia, daiskim, vakar Keiro Navas
nieko atrodo taip įspūdingų nepatraukė, bet tai tą cutbacką, kuris jisai perėmė pasunė minutę, turbūt čia buvo tas kertinis variantas, kodėl jie pateko kitą etapą. Bet tai paprastam žmogui stebins, tai va, nieko gero nepadarė, bet čia buvo, man tai buvo svarbiau negu seivas. Nes ten nesimenu, gal kas matė, nes pasunė minutė buvo cutbackas toks jisai įsitėsė ir perėmė. Perskaitė, taip, taip. Tai žvelgint tai, aš skiriu bent jau pagrindinės, aš taip skiriu, yra kamulio vartininko veiksmai yra su kamuliu ir be kamulio. Tai su kamuliu, tai visi kamulio vedimai ir daleiskim, iš 10 lietimų vartininkas 9 turės su kamuliu ir vieną be kamulio. Nu, taip čia grubiai pasaka, ne? Tai dauguma jo veiksmų dažniausiai būna su kamuliu. Taip. Po to be kamulio skirstama į vartų gynybą ir teritorijos gynybą, jeigu tai paprastai išnekam. Vartų gynyba tai būtų, ką Evaldas ir minėjo, tai smūgai, trėmimas, daleiskim. Teritorijos gynyba tai yra labai svarbus elementas, gal nepasvarbės negu vartų gynyba, nes tu daugiau tų veiksmų atliksi per varžybas, tai yra skersi kamuoliai, užmetimai polėjimų už nugarų, užbėgimai palėjimų už nugarų, tai perėjimai, išėjimai, žaidimas vienas prieš vieną. Tai taip grubiai galim skaičia trys yra, ne? Tai žaidimas su kamuliu ir žaidimas be kamulio, tai būtų vartų ir teritorijos gynybo. Bet toliau, svarstant, jeigu žiūrėtume žaidimą su kamuliu, tai pirmas dalykas, į ką reiktų atkreipti dėmesį, tai yra vartininko pozicijos pasirinkimas. Ir kaip dabar, daleiskim, pažiūrėti vartininkus, kurie europiniam lygiai žaidžia, kaip jie aukštai suportinę bosnę žaidžia, kaip ketvirtas gynėjas aukštai bosnės aikštelėje. Tai nuo to viskas prasideda, tai po to visas atvienas build-upas, kamulio įvedimas, ar jie gali žaisti aplinkui, ar gali žaisti per tarpus, ar gali žaisti į tolimesnius perdimus. Kitas dalykas, kas mano dabar populiarėja iš tikrųjų, kas buvo 5 metų gal nebuvo, tai dabar svarbu turėti vartininką, kuris toli išmušo kamulį. Ir tas fenomenas, manau, atsirado nuo tada, kai atsirado tranzicija futbole ir aukštas presingas. Kai atsirado aukštas presingas, tai visi papastebėjo, kad nu, neįmanoma žaidinėti kamulį. Reikia turėti vartininkus, kurie gali žaisti ir permuštą presingą. Tai manau, tas geras pavyzdys būtų, daleiskim, kaip Bravo atėjo į Manchester City. Ir tikrai atrodo geras vartininkas, gerai žaidžia kojom, bet jisai neturi ilgo perdavimo. Nu, jisai negali 60-70 metrų namušti. Ir paprasčiausiai man sėsitį daug prarasdavo kamuolių, nes aukštas presingo komandos viršus taikydavo ir jis negalėjo žaisti. Tai dabar jis įsigijo Edersoną, kuris, daleiskim, 70 metrų kamuolį muša iš vieno žingsnio. Tai tu pamandyk man sėsitį paspaus. Tik paspausi ir užleisi už galvos. Tai manau, dabar yra gan didelė tendencija vartininkų, kurie iš tikrųjų gali atlikti gerą ilgą perdėjimą. Tai jeigu žiūrėtume, daleiskim, tas pas Robertas Sančiasas Brightone, tikrai labai gal irgi Jordanas Pickfordas Evertone, Edersonas Manchester City. Nes aš skaitau, kad futbolas diktuoja tai, kaip atrodys to vartininkas. Prieš 5 metus mes turėjom tik į taką ir reikėjo vartininkų, kuris moko žaisti gražius pasus aplinkui. Dabar reikia vartininkų, kurie ne tik moka žaisti gražius pasus aplinkui ar per tarpus, bet gali žaisti ilgą perdimą, nes daug komandų taiko aukštų presingą. Jeigu šnekant apie vartų gynybą, kokios turbūt tendencijos šio laikinio vartininko, modernios vartininko, tai turbūt, kad reikia mažėja vartininkų, gal skaičiu taip, iš visi maži vartininkai, gal ne tiek, kad maži, bet nu, ne, seniau būdavo mada visą laiką labai aukšto vartininką. Galėskim, 1,95 m ir kad būtų didelis, galingas, stiprus. Dabar vartininkai grįžta tie, kurie yra labiau atletiški, vikrus, staigus ir nebūtinai metras, nereikia 1,95 m. Tai net toj pačioj pirmio lygio, jeigu pažiūrėsime, turime Kasper Schmeichel, kuris 1,85 m, turime tas pas Matthew Ryan, kur buvo Brightone, 1,85 m, ten jau su būcais turbūt. Tai pat tas pas Jordan Pickford 1,86 m, Hugo Lloris nėra 1,90 m. Jeigu žiūrėti iš europinių vartininkų, Jan Zomers yra ten irgi 1,83 m geriausiu atveju. Nes kas reikalinga dabar, reikalingi greiti ir steigus vartininkai. Nes jeigu matyti tendenciją, smūgių mažėja iš tolimų distancijų.
per paskutinius 10 metų turbūt beveik tūkstančius, buvo su statistika išėjus, kad beveik tūkstančius smūgių mažiau atlieka dabar iš toli, negu atlikdavo. UEFA A mokiausi Europos ar pasaulio čempionatą išanalizavo. Praktiškai nebėra tolimų smūgių. Jo, iš... Būtent. Tai ir ką, 90% visų smūgių dabar iš to vadinamo tos golden zone arba to trikampio. Ne, tai, tai reikia vartininkų, kurie būtų staigūs, greiti, nes daugiau smūgių bus iš artimų distancijų. O kur seniau būdavo daugiau būdavo tolimų smūgių, tu turi 1,95 m vartininkai, jis 5 metrų atsistoja, ranka iš esmės viską susigaudo. Taipogi pasikeitė vartininkų poziciją. Dabar vartininkai visi, jeigu pastebės, žaidžia daug giliau. Ant metro, ant linijos beveik žaidžia. Nes vėlgi, nes tų smūgių iš toli mažėja. Kitas dalykas, praktiškai, jeigu ir yra smūgis iš toli, praktiškai niekada nebus smūgis iš toli, kai nėra prieki gynėjų. Justinė, mes vis dar matom. Mes šnekam apie dabartinius vartininkus. Aš įsivaizduoju, gal koks ateities vartininkų modelis. Gal toksai, kuris gali žaisti nuo savo vartų iki svetimų vartų. Toksai goal to goal goalkeeper, kuris gali pasiūlyti ataką, užbaigti. Futbolas, toksai vartininkas. Anu, futbolas. Dabar turim tokį kaip Pedersoną, kuris turbūt gali nuo savo kuris vartus nuspirti. O nubėgti? Bet, ne, va, būtent šnekant apie tos modernius vartininkus, ko reikia, tai va, aš ir noriu paminėti tas tendencijas, va, ką minėjau, kad leiskim dabar visiškai nėra skersų perdavimų iš toli. Visiškai, nu, praktiškai mažai komandų atlieka perdavimus nuo vadinamos brofkės, ne, nuo linijos. Visi stengiasi žaisti ir atlikti skersą perdavimą iš baudos aikštelės, kad beka. Tai vėlgi tas noras turėti būtent 1,95 m vartininką, kuris sunkus, bet didelis, nėra reikalingas. Dabar reikia kaip tik staigesnių, greitesnių vartininkų, kurie taktiškai labai turi gerą išprusimą, nes kas dabar svarbu vartininkui yra turbūt tas vadinamas adaptability, kaip čia išversti lietuvių kalbą. Taikymas. Prisitaikymas, nes kas būdavo seniau, daleiskime, ir čia ne tik gal vartininkų, bet kas buvo seniau, turi trenerį ir žaidžia visi tuo pačiu stiliumi. Ne, ir, o dabar treneriai keičiasi, ateina kitas treneris, nu, žaidžia su trim gynėjais. Tai ar to vartininkui gali pristaikyti prie trijų gynėjų, ar jis gali pakeisti poziciją. Jeigu mes žaidžiam aukštą presingą, daleiskime, ne, ir presinguom komandas, o vis tiek matom vartininką 11 metrų. Tai reiškia, visa komanda eina spaudžio ir vidurio gynėjai ant vidurio linijos, o mes vis tiek turim vartininką, kuris 11 metrų sustovi. Tai, manau, ta tendencija, jeigu dabar žiūrint tą presingą, reikia vartininkų, kurie moko žaisti aukštą poziciją, kurie menžina erdvės gerai, kurie nebijo palikti baudos aikštelę ir gali priimti kamulį, kaip sakoma, už baudos aikštelės ir išlaikyti. Žodžiu, vartininkai transformuojasi į futbolininkus. Kažkaip pagal dabartinę situaciją, jie vis tiek futbolininkas yra priversti žaisti futbolą kartu su kitais 10. Nojeris iškraipė viską, ne? Ar tikrai, Justinai, ar čia Nojeris viską padarė? Ar čia dėl jo kalties pasikeitė? Nu, jo, treneris. Sako Nojeris, bet jeigu pažiūrėkite, daug metų atgal buvo tokie žaidėjai, kaip daleiskime Renė Guita, kuris turbūt dar Nojeris būtų ką iš jo pasimokinti. Jisai jau tada, tais laikais būdavo tas vadinamas keeper sweeper. Ir mėgdavo ir ne vieną, ne du žaidėjus apsivaryti ir baudas pramušti. Po to buvo Rožerio Sena Brazilijoje, kuris, man rodos, įmušęs yra apie 100 įvarčių. Taip pat Čilavertas. Bet jo, nemanau, kad čia tas keeper sweeper vadinamas ar vartininkas, kuris žaidžia aukštą poziciją, čia nėra šio laikinis, va, kad Nojeris išrado, bet manau, buvo apie tai, bet manau, tikrai šiais laikais vartininkų neužtenka tik tais atremtus smūgius. Reikia gerai mokėti žaisti kojomis, reikia turėti geras taktiškas žinias, reikia pristaikyti prie komandų žaidimo stiliaus, kaip ir minėjau, ar mes presinguojame, ar mes giliai giname. Reikalingos labai stiprios lyderio savybės, manau, vienas iš stipriausių vartininkų visą laiką turi turėti geras mentalinės savybės. Labai gerą balsą turi turėti, kad girdėtų, kad perėtų stadioną. Čia irgi įdomi diskusija, daleiskim apie tą komunikaciją, nes yra daug įvairių komunikacijos rūšių. Daleiskim, jeigu tu aukšto lygio vartininkas ir tu žaidi aukštam lygiai,
pas toje komandoje dažniausiai bus bent 5-6 užsieniečiai, kurie kalba kitą kalbą, ne? Pas tave bus rungtynėse bent 20-30 tūkstančių žiūrovų. Tai ten tu šauk nešaukės. Pirmasis gal tavęs nesupranta, antrasis gal tavęs negirdi. Tai manau, kad iš tikrųjų, jeigu žvelgiant į įvairiausius tyrimus ir visą kitą, yra neverbalinis komunikacija yra 80% efektyvesnė negu verbalinė. Tai leiskim tavo kūno kalba ir netgi tavo intonacija yra du svarbiausi dalykai, manau, komunikacija yra intonacija ir kūno kalba. Ir ypač vartininkui tai būdinga, manau, kaip tu sugebėsi prieiti kiekvieno žaidėją, nes tu dabar kiekvieno žaidėją, jeigu rėksi, žinau, kaip būdavo madoj tie tokie vadinami... Ypač ant polėjų, ką ten neįmušė to jo. Jo, manau, kad tas keičiasi, dabar šiaip vartininkai daug sunturėsni. Gal geras pavyzdys būtų toks kaip Hugo Lloris, kuris yra komandos kapitonas, bet tu niekad nematysi jo tenais per daug draskančios ar rėkiančio, kad reiskim būdavo Peterio Šmaikerio laikais, kur tada vartininkas buvo madingas, kad tik tai rėktų ir visiems kolokų muzikuotų. Dabar, manau, karta žaidėjai keičiasi, nes kiekvienas žaidėjas turi, žino ir supranta savo stiprumus ir trūkumus ir reikia mokėti prie jų prieiti. Tai taip ir vartininkas, manau, turi mokėti. Vienam gal reikia, žinai, rankam pėties uždėti kažką paaiškinti, gal kitam reikia biškį kumščių pamojoti ir kaip sakoma, pizdinį duoti, bet reikia mokėt prieiti, manau, ir tikrai manau, kad mažėja vartininkų, kurie taip, nu, tas klasikinis apibūdimas, kad vartininkas čia va, jau čia galvo pamestas psichopatas ant tik reikia. Manau, kaip tik dabar atrodo, daugiau santūresni, labiau apgalvoti, nes koncentracija yra labai didelis dalykas vartininkui, manau. Na, iš tiesų, apie vartininkus, apie jų savitą būdą, apie jų, žinau, tokį požiūrį į gyvenimą, į futbolą, tai legendos sklinda ir, manau, kiekvienas vartininkas gali tų legendų papasakoti, o jeigu Vincas Kateiva, tai jis galėtų papasakoti legendų ir apie jūs įmanomus vartininkus. Tai, Justinai, mes čia užnekamės, aš nežinau, kiek mes iš tiesų užnekamės, bet pusantros valandos įsirašinėjame. Tai kažkaip reikėtų jau mums eiti į pabaigą, aš jaučiu, kad mes dar čia galėtume prišnekėti daug, nes mes taip, toks jausmas, tai pakrapštėm truputėlį Ledkalnio viršūnę. Jo. Jo, nes labai daug ir daug yra, ką pašnekėti. Bus labai įdomu ir tevam, ir apskritai, kaip sakė vienas, kad švietimas šioks toks futbolo, ko gal trūksta pas mus Lietuvoje, kad žiūrovas ir galius biškiai giliau viską pamatytų. Jo, bet... man gal norisi dar vieną, ko nepaminėjom, tai ką tau, Justinai, reiškia, kai gavai kvietimą Lietuvos rinktinę treniruot ir paskutinis, toks gal neišsiplečiant, bet kokios buvo mintis, ar iškart sutikai ir ką tau tai reiškia? Ne, iš tikrųjų, tai mintis buvo paprastas, labai iškart apsidžiaugiau, nes manau, kaip išreiškia pasitikėjimą atvažiuoti dirbti su Lietuvos rinktinė, tai kiekvieno trenerio turbūt yra tam tikros karjeros stadijai noras, ar tu aikštės dėjai treneris, vartininkų treneris, dirbsiu tą, ar tai jaunimo rinktinė, ar kad ir koks ten dar eskim būtų išorinis įvaizdis, kad ten kiti žmonės šneka, bet kaip pasiesi futbolo treneris, manau, tau visą laiką yra garbės savo šaliai. Ir tikrai net nebejojau ir iš karto sutikau ir aš galiu tik atsiliepti gerai žodžiais tiek apie esant iš vidaus, tiek apie kolektyvą, tiek apie žaidėjus, kurie tikrai, manau, visą laiką duoda 110%. Taip, galimybės yra tokios, kokios yra. Ir mes gal šiai dienai negalim futbolo apžaidinėti italų ar šveicarų, bet mes galim su jais kovoti. Ir manau, tai yra mūsų šiuo metu šios rinktinės veidės. Ir tai, kad mes pirmas dalykas, kad turim išeiti, eiti kovoti. Gal ten galėsim, tam taktinės, techninės galimybės mums neleidžia jų dar apžaidinėtinais, bet mes tikrai įrodėm, kad mes galime eiti ir kovoti ir duoti visas jėgas. Ir aš pas tikrai ir dabar, kaip po 2 metų pasiūlė pratest sutartį, tikrai nebejojau ir sutikau ir kol bus reikalingas, manau, visą laiką stengsiu žiūrėti rinktinę. Ir kol galimybės praeis, aišku, nes kartais asmeninės galimybės irgi neleidžia. Šiaip gal ir nebuvo pačios geriausios rungtynės Lietuvos futbolo rinktynėje, tačiau Tomas Švetkauskas po tų rungtynių su Italija, man regis, pasidarė savo tokį
naują, kaip pasakyti, įvaizdį. Tai galva vartininkams Lietuvos rinktinė, viena vertus lyg ir gauni, ne, ir gali pasirodyti. Nu, galima ir iš tos pusės žiūrėti. Visą laiką galim taip sakyti, kad kai žaidžiam su stipriniais varžovais, visą laiką vartininkas turi būti vienas geresnių žaidėjų. Ir manau, ne tik ne Tomas, bet ir praeities vartininkai visą laiką įrodinėjo, kad tikrai, kai žaidžiam su stipriniais varžovais, turime tą paskutinę, kaip sakoma, gynybos liniją, kurią galima pasitikėti ir kurie gali atremti ne tik smūgus, bet ir perimti varžovų perdavimus ir žaisti kamuolį, kad reikia. Ernestas, tai aš tikrai didžiuoju. Nekaifavo po susitikimo su Ronaldo, kai kalbėjau. Maikutės nepašinės, bet tikrai... buvo. Taip, bet tikrai manau, kad ir tos rungtynės ir Nestas irgi įrodė, kad yra patikimas ir nekartą gelbėjo komandą. Taip pat kaip ir kiti vartininkai, tai aš manau, jie tikrai turim kuo didžiuotis Lietuvoje iš vartininkų pusės, bet tikrai turim kur tobulėti, kad ateitie galėtume turėti vartininkų, kurie žaidžia ne tik tai, kai sakome, tam geram lygiai, bet žaidžia top lygiai. Justinai, tada irgi einant į pabaigą, pradėjom pokalbį apie tai, kad esi Brighton Hove Albion's klubo narys, under 18, 18-mečių komandos vartininkų treneris. Tai o kokie pas patį yra tie ateities planai, ambicijos? Mes čia taip, nu, aš čia taip mestelėjau, kad du žingsniukai iki pirmų lygos. Tai yeah. Pačiam, tie du žingsniukai, ar čia Brightone, ar čia gal kažkur kitur, ar lengva tapti Premier lygos komandos, vartininkų trenerių. Gal pats nematai, kada nors ateityje ir trenerių, nebūtinai vartininkų. Nu, jeigu sakinį klausimą, ar lengva tapti vartininkų trenerių, tai atsakymas paprastas, aš iki šiol nežinau nei vieno lietuvio, ar daleiskim iš Rytų Europos, kuris iš vis dirba Cat One ar Premier lygos klube. Tai nu, nėra lengva. Tikrai pasakysiu ir pačiam užtruko daug metų dirbant ir be atlygio ir aukojant daug ir savo ir šeimos laiko, kad bent jau pasiekti tiek, kiek dabar pasiekiau. O dar kiti žingsniai, manau, yra dar sunkiau pasiekimi. Paprasčiausiai, nes visi žinom, kad to pačiu Premier lygoje yra 20 klubų. Bet paklaus bet kokio žaidėjo ar bet kokio trenerio visam pasaulyje, kuris norėtų labiausiai žaisti, jis pasakys Premier lygoje. Tai ne, konkurencija yra labai didelė ir tikrai nėra lengva, bet nemanau, kad nėra įmanoma. Manau, pats savo įrodžiau, kad yra įmanoma daryti iki šito lygio ir jeigu toliau sunkiai ir kryptingai dirbsiu, tai manau, gal įmanoma ir kažką daugiau pasiekti. Bet tai laikas parodys, manau. Pakol kas tikrai esu patenkintas savo pareigom tiek Brighton'e, tiek kad Lietuvos futbolo federacijai ir dirbant su rinktinės vartininkais. O kaip, jeigu bus grėsnis pasiūlymas kažkur kitur, kodėlgi ne, aišku, norėtųsi jau žengti tą sekantį žingsnį kažkur, tai ar į B komandą, ar su vyrais dirbti kiekvieną dieną, bet reikia visą laiką apsvarstyti visas galimybės ir visus pliusus ir minusus. Tai va, tai tiek turbūt iš to pusės, kokie planai toliau, pakol kas konkrečiai sakau nieko. Žinome, kad vartininkai gali tapti vyr treneriais tų jau komandų, jo. O vartininkų treneriai, ar yra tokia? Bet šiaip aš pats, yra šiaip ir garsių vartininkų, kurie dabar dirba treneriais, ir gališkai tas pats Nuno Spirito Santos, kuris yra buvęs vartininkas. Bet šiaip aš pats šiai dienai tikrai neturiu jokių nei noro, nei minčių tapti ar vyr treneriu, aš kaip tik mėgstu specializuotis būtent ir gilintis į vieną poziciją, kur aš manau, kad man suteikia daugiau pranašumo, nes aš galiu labai giliai išanalizuoti kiekvieną plius ir minusą. Ir iš vis aš manau, kad gal va Lietuvoje tai ir yra biškai, bet kad mes turim daug specų, bet mažai specialistų. Ja, kuo specas na specialistų skiriasi, tai specas, tai, manau, aš tas, kuris, nu, čia biškai ir fizinio rengimo daro, ir žaidėjus treniruoja, ir vartininkus treniruoja,
ir dar mašiną moka paremontuoti ir pastatyti, ką nors, nu viską. Tapetų suklyjo viską, jo. Jo, o specialistas, manau, tai tas, kuris vieną dalyką daro, bet daro labai gerai ir iki mažų, mažų detalių. Ir manau, mūsų pagal kas atsinešimas ir man toks buvo, kad mes visi norim viską daryti ir visur viską žinot, visko mokėti ir žinot apie tą ir apie trečią ir apie ketvirtą ir viską sudėti vieną. Ir labiausiai mes norim visur būti tą sprendimą savo įteikti. Kad čia aš ir pasakysiu ir ten, ką daryti ir ten, ir aš čia biškį ir apšilimą pats pravesiu ir tą, ir polėjus patreniruosiu. Bet realiai, tai jeigu nori tikrai suprast kažkokį dalyką, manau, reikia labiau gilintis ne į tą vadinamą kuo daugiau aplinkui, bet būtent į tą dalyką. Tai aš tikrai mėgaujuosi pakol kas būtent gilindamas į vartininkų rinkimą ir aš kaip tik sakau, kuo aš daugiau įgilinusi, tuo daugiau suprantu, kad aš dar nieką nežinau, kad dar reikia gilintis ir gilintis ir gilintis, buvo yra tiek daug dalykų, kurio dar nežinau, kaip daryti. Ir jo, ir tikrai pakol kas nėra jokios intencijos eiti kažkur tai į aikščių žaidėjų trenerius ar prie trenerius, kaip tik norėtųsi dar labiau išmokti daryti tai, ką darau ir dar labiau įsigilinti būtent į vieną specifiką. Trūksta Lietuvoje tos periodizacijos paprasčiausiai pavadinti ir viską, kaip pradeda trenerius. Taip, nu, tai daleiskime, Anglijoje kaip yra, jeigu tu U9 metų treneris, tu U9 metų treneris. Taip. Ir tu specializuojas būtent į niuansus to rengimo grupės, ko jam reikia, kas svarbiausiai, suprast tą vaiką. Ir gerai, po to tu po 2 metų tu labai gerai dirbi, ten tu nueisi 12-13, tu būsi 12 treneris, tada tu specializuosias, kas svarbiausiai tam žios grupė. Pas mus, Lietuvoje dar aiškimu, tu tik, ne tik tais, tu pasiėmė tą vaiką 9, tu po to jau žiektų jau 18, tu reikia žinot visą futbolą, dar esame nuo 5 prieš 5 iki 11 prieš 11. Tu taip pats ir fizinio rengimo treneris planuojasi visą ten tą periodizaciją, tu pats turi ir apšilimus prasivesti, dar žinau, kad ir vaikus treniruoji, taip pat ir vartininkus pats treniruoji, ir, nu, ir po to galas visur pabiškai, galą niekur. Neštreinė. Nu ką, man atrodo, labai gražiai čia mes apibendrinam viską. Tik tai dabar reikėtų tą galutinį, paskutinį akordą padėti. Taip, tai aš bendrai, ką norėjau dar pasakyti, Justinai, tu taip mes kalbam ir vaikam dažnai sakom, ten reikia sunkaus darbo, reikia aukotis savo žaidėjams, kad reikia turėti tikslą ir va, visą pokalbį klausau ir toks, tu esi tas pavyzdys, išvažiavai, palikai komforto zoną, išvažiavai niekur, nemokėjai kalbos, dirbai, kaip sakai, barista, truputį žinoma ir sėkmės buvo, kaip ir pats prisipažinai, bet čia visi tą sako, bet ir tas sunkus darbas, kur sakei, aukoji savaitgalius šeimos nemokamai dirbdamas akademijose, grassroot akademijose, tai ten gal taip ir pastebėjo, žinai, tu galbūt atsisakytum, sakytum, ai tikrai, savaitgalį neįsiu nemokamai dirbti, pabūsiu namie ir gal būtum lykęs tenais, vat. Toj kažkokio akademijai. Bet va tas vat noras, lypimas, tobulėjimas, licenzijos ir tas sunkus darbas vat duoda tų vaisių. Tai smagu matyti tokį lietuvį ir tokiam lygiją. Tai dabar reikėtų tavo palinkėjimo Lietuvos visam Lietuvos futbolui, visai visuomeniai, bendruomeniai ir iš tavo lūpų. Yeah. Ne, aš manau, kad daugmaž ką aš norėjau pasakyti, jau tu pasakai iš tikrųjų. Svarbiausias dalykas, ko reikia nebijoti, ir ypač jauniems specialistams, tai nebijoti išeiti iš tos komforto zonos. Nebijoti paimti kažkur išvažiuoti į ūsinį, pasimokinti, paieškoti kažkokių pažinčių kažkam paskambinti, nes mes dažnai tą galvom, ai, tai čia, kas, aš čia dirbu, kam aš čia skambinsiu, kur aš čia važiuosiu, kur aš ką prašysiu, tikrai nebijoti. Bet ir tuo pačiu metu pirmas dalykas, ką turi nuspręsti, turėti tikslų ir aišku tikslą, ko tu nori pasiekti. Ko tu nori pasiekti, turėti tą tikslą, sudėlioti planą, iš tikrųjų, kaip tu jo pasieksi, ką tu darysi jo siekiant ir būt pasiryžus, iš tikrųjų, kad tas planas iškart nepavyks. Ir kad reikės daug darbo, daug supratimo aplinkinių ir
Ir aš tikrai labai dėkingas savo žmonui, kuri man nerealiai padeda, nes aš realiai norėtų iki vakaro futbolį. Norėtų iki vakaro futbolį, o jai atitenka visas sunkus darbas. Ir manau, mes esam treneriai tie, kurie to nori pasiekti aukščiausią lygą, tu turi pasiryš paukot kažką. Nes niekad nebuvo taip, kad tu kažką gauni ir kažko nereikia atiduoti. Bet jeigu tu turi tikrai gerą, aišku tikslą, tai linkiu nebijot, rizikuot, nebijot, bandyt kažko, nes tikrai tas blogiausias atvejis, kas atsitiks, tai tu vis tiek kažko išmoksi iš to, kad ir nepavyko. Tai va, tai mama būtų tokie palinkėjimai, kad tikrai turėt tikslą, nebijot. Kai aš visą laiką sakau tokį palinkėjimą, daug svajok, bet daug daugiau dirb, kad tą svajonę pasiektum. Be svarbu nebijot svajot, nes mes dažniausiai patys save numušam, kad ai, tai čia neįmanoma, čia kur, čia tu Anglijoje, ten važiuosi, nieko nepasieksi, ar čia nemoku kalbos. Nebijot svajot, nebijot iš tikrųjų galvot, kad tu gali pasiekti tą lygį, nes tikrai įmanoma, bet negalvot, kad uždykate, jis tikrai dėt daug darbo ir pastangų, nes ir būt pasiryžus, kad ne per dieną, ir kad reikės ir 2, ir 5, ir 10 metų paukoti tam, kad kažko galiausiai pasiektum. Žinote, klausausi Justino, čia jisai kalba kaip specialistas specialistams, bet aš bandau įsivaizduoti tuos vaikus, kurie išgirsta, palaukit, kiek? 0,8%? Vienas iš šimto? Ar kiek? Ar kiek tų vaikų pateks į aukščiausią lygį? Bet kas gali pasakyti, kad tas vaikas, būtent, kur darbą klauso, nėra tas vienas iš 0,8%. Būtent. Jeigu nes pas... kažkuris tai yra. Taip. Jogi, kažkas ir teleloto laimi. Nu, žiūrėk, jau geriau negalėjom užbaigti. Iš tiesų, kažkas laimi teleloto, o kažkam nusišypso laimė tapti tuo vienu. Ne, bet realiai, pagalvokit, tas pas Ronaldo kažkada buvo vaikas kažkokioti ten Medeiros saloj, kurį būtų galvojęs, kai vėmė nieks nesuras, tas pats... nežinau, kitą variantą paimti, nu ir jis 5 metų su mieškiuku ėjo į vartus ir niekad negalvojo, kad jisai dabar čempionų lygas bus nugalėtas visą kitą. Tai tas pas vaikas dabar, kur kažką daro, taip, tik tai mažas procentas patenka į Premier lygą, ar ten mažas procentas patenka į čempionų lygą, bet tai nereiškia, kad tu negali tas būti procentas. Taip pat, kai tik yra vienas lietuvis dirbantis Anglijoje, bet tai prieš 10 metų aš negalvau, kas bus tas protis, bet važiavau, ieškau kažko pataikiau, nu, ir kiti gali pataikyti. Tai va, gerbėmėji, ties tuo gražiu pataikymu ir baigėme mūsų 20-ąjį podcastą, kas blogesnio treneriai šiandien, kas blogesnio Justinai buvo, kaip sakė Justinas, viskas super, išskyrus tai, kad na, ta pandemija šiek tiek sumaišė kortas, bet Justinui tų kortų, matau, nesumaišė, ambicijų, norų, planų yra. Galimybės irgi, tikiu, kad yra visos tobulėti ir aš labai irgi, kaip visada, mes visi tikriausiai tikėmės, kad tas darbas Anglijoje, taip pat tam tikrų, kaip drugelio sparnų plazdėjimas, turės efektą ir Lietuvoje. Ir galbūt mūsų šita tinklalaidė taip pat turės kažkokį tai efektą tiems žmonėms, kurie myli futbolą, kurie domisi futbolu ir mato, kad yra tikrai galimybė ir iš Lietuvos patekti į futbolo šalį ir toje futbolo šalyje įsitvirtinti ir siekti savo aukščiausių tikslų, savo svajonių. Tai dėkoju Justinui, dėkoju futbolo treneriams, Tomui ir Robertui, kurie taip pat siekia savo svajonių. Aš aišku, jų nežinau, jie kad nors gal išpažins jas. Atsiprašau, po 10 metų apie ką svajojom. Gerai, užsirašykit dabar ant lapelio. O mūsų žiūrovams taip pat linkime svajoti, mylėti futbolą, klausyti mūsų laidų, klausyti visų kitų laidų ir podcastų apie futbolą. Na ir jeigu gyvensim futbolo, aš tikiu, kad ir Lietuva taip pat, nors ir į kosmosą gal nepakilsime, tokį koks yra Anglijoje, bet į kažkokį aukštesnį lygį aš tikrai nebijoju, kad galima pakilti ir turime pakilti. Ačiū labai, žiauriai įdomu buvo ir iki kitų susitikimų.